Visą laiką sakau, trumpai šnekėsiu, bet išeina visą laiką po 20 minučių. Šiandien pažadu tikrai, kad trumpai. Galiu pasidžiaugti pergalę. Kaip keista, antros rungtynės žaidžiam kaip komanda. Yra, tikrai yra ir kamuolys vaikšto, būna kažkokių klaidų, visko, nervų, visko, bet visumoje, kai baigės tikrai antros rungtynės, kur mes žaidžiam, tikrai neblogai. Ir atrodo, mes netekom kaip ir Dimšos, kuris buvo vienas iš mūsų komandos lyderių, o kažkaip susitelkė komanda. Tikrai. Aišku, šiandien vėl tokios rungtynės buvo truputį dželonėjo. Užtat, kaip aš ir sakiau, Kėdainiuose tie žais, kas žaidžia. Šiandien dželo mes davėm tik 11 minučių, bet sumoju, visi, sakau, vat, man labai patinka. 9, 6, 13, 7, 8, taškai, visi žaidėjai pelno, nors pralaimėjom kovą 9 kamuoliais, man atrodo, nežiūrės. Tai va, noriu pasidžiaugti. Labai malonu, kad mes vis dėlto dar liekam kovoju. Bandysim dabar, mūsų laukia labai sunku išvyką į Uteną. Bandysim ten. Bandysim šiauliais, bandysim tikrai, aš manau, su to žaidimu tokiu, ką dabar, jeigu žaisim, bandysim ir su Klaipėda. Taip kad dar atostogų jau būtum išėję, gal prieš po Kėdainių, gal netgi po šitų rungtynių, bet dar atostogavus tai anksti. Jūs sakėt, kad balandį matysim kitokį Vytautą ir šiaip buvo vienas tų, kuris absoliučiai netikėjo to, ką jūs sakėt, bet matom. Visumoje, nu kaip, suprantat, aš vienas dalykas sakiau, kad mes su vyrais, nu kaip pašnekėjom, nėra kur trauktis. Aš galvoju ir pas juos, gal tas, mes jau, kaip sakau, po tų rungtynių, ypač po Anglijos šnekėjom ir matau vyrai patys, kad pergyvena, nori išlikti viską. Yra visokių vidinių dalykų, manau, nepaslaptis, jei komanda paskutinėje liktų, tai gal ir kokios būtų, žinau, ten. Ir piniginės nuobaudos, kažką aš nežinau, bet visumoje dabar, kai vyrai žaidžia, tai man malonu. Kiek žiūrėkit, kiekvienas žmogus išėjęs yra aikštelį į savo įnašą, Linkevičių šiandien iš jo. Žinot, kas yra va, svarbiausia paskis, kad nėra piktumo dabar tokio labai iš žaidėjų, kad jis va, nežaidžia, va, kad jis išeina ten 4 minutes pažaist. Seniau būdavo pakeiti, tai nėra tokio piktumo, nėra tokio labai visko dželo, ten pramėtė yra, ten visokių, bet jau jis tikrai nėra didelis. Tai yra svarbu. Dabar didžiausias aš toks esu. Turbūt sugadino tik vakar nuotaiką šiek tiek lėta. Taip, žinokit, aš pasakysiu, aš jau apie šitą sezoną galiu parašyti knygą. Tai nuo pačios rugsėjo ir rugpjūčio pradžios, kai išvažiavo Valeika, kai Miniotas gavo traumą, kai nepataikėm su užsieniečiais, kai Klimavičius gavo traumą, kai ranką čiut nesusilaužė žaidė Dimšą, suprantat, baisu. Baisu, dabar eina kažkur, paskui aš jau po naujų metų istorijos nepasakosiu. Tai va, bet aš galvoju labai gerai, kad mes stengiamės susitvarkyti su finansiniais dalykais vis dėlto. Lyga pasakė, kad kiekvieną klubą, kaip sakant, dėl licenzijos labai stipriai, kaip sakant, tikrins, kiek žinau, tai žinot, yra tų klubų ir daugiau, kurie skolingi, stengiamės susitvarkyti su finansais, viską su žaidėjais atsiskaityti ir stengiamės neiškristi iš lygos. Dabar atsiliekam ir nuo Dzūkijos, ir nuo Kėdainių 2 taškais. Jie kitas rungtynės žaidžia tarpusavį, viskas nuo mūsų, reikia mums paimti pergalę, manau, stengtis paimti pergalę išvykoje. Ir tada jau tikrai bus karšta pabaiga. Short comment. We couldn't find a good rhythm. And we couldn't win because of that. We didn't find good rhythm in offense. And we couldn't find good, this lineup in defense. But in the end, in the end of third quarter, then we found finally the good lineup and players who are creative tonight, but that was, they was up already close to 20 points and we couldn't at the end catch them. Your team closed the deficit from 21 points. What happened during that period of the game? What have you changed? No, I will not explain tactically what we did, but we changed many things and actually we was preparing a couple of days of this these things
But we didn't want to do it from the beginning because you cannot do this whole 40 minutes, what we did. And it was right thing to do, but we lost game before that because it was up by 20. We got back to 6-7, and at the end we lost by 10. So congratulations for Brunei, but from our side of it wasn't a good game. Yeah, we was looking players who can create, and definitely Wiggins was today, you know, this is player. At the beginning, you know, we was, like I told you, we was looking and we couldn't find in offense, in defense, good lineup who can score and stop in defense. And that's why we got down by 20 points. And at the end, we found those players and we got back in the game. So that was the main problem. Now in the standings, you and Elisha's team have the same amount of wins. What do you think, what will come in the last few games in the season? Well, first of all, now I need to check the points difference with Neves's. I know that right now Alitos is up 2-1 by wins. And for both teams, I think it's a playoff game because it doesn't matter which team now wins or loses, it's very hard to catch others anymore. So theoretically, yes, there is chances. Let's say Neves loses, theoretically they have a chance to catch us. So they need to win and then we need to lose. But practically, it will be very hard, same for us. If we lose, theoretically we can still beat them, but it will be hard. So for us, Wednesday evening will be a playoff game for both teams, I think.